Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Hare. So keep your sakasa. You sound tired to me. Atrodo, kad jūs truputį pavargę. Pavargę. I think we have to do a little Vaishnava exercise for a minute. Panašu, kad mums reikės truputį vaishnavišką mankštelę padaryti. Put your hands in the air. Pasiduokit ir iškelkite Everyone, rankas. looky there. Everyone take a deep breath. And everyone say after me very loud. Visi garsiai paskui mane šaukite. Labai garsiai. Oh, Chingronka. Labai garsiai. Hare Krishna. Hare Krishna. Pakenčia. Not too bad. Ne per daug blogai, bet It could have been worse. galėjo būti ir blogiau. Pasistengti. Right, okay. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan.
Jaya Radhe Jaya Krishna
Shivaya Paramahansa Parivrajapacharya Distances Shmanas Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki ISKCON's founder Acharya Srila Prabhupada Ki Grantaraj Srimad Bhagavatam Ki Sri Srinatai Gaura Sundari Ki Sri Srinatai Gaura Chandra Ki Sri Sri Radhagolokananda Ki Sri Giri Govardhan Ki Sankirtan Yajna Ki Gaur Premanande. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Sri Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. Hare Krishna. So we are going to have a short seminar on the most essential verses in Srimad Bhagavatam. Ir taip, šiandien mes pradėsime truputį seminarą tema pačios esminės Šrimad Bhagavatam, pačios esminiai posmai. It is a seminar we're just beginning to develop. We have not completed the whole seminar yet. Ir šitą seminarą tai tik pradžia, kurio mes dar ir neužbaigėme paruošti pilnai. But we've already made some progress and we have some very nice things here. Ir jau kažkiek esam pasistumėję ir jau ryškėja gražūs dalykai. Because Srimad Bhagavatam is the most essential really of all our literatures. Nes Šrimad Bhagavatam pati svarbiausia knyga mūsų literatūroje studijuojamoje. It is called by Jiva Goswami, who's our philosophical acharya, the leader of our philosophical acharyas. He calls it the emperor of all evidence. Ir pats Jiva Goswamis, kuris yra vedantysis mūsų filosofijos mokytojas, vadina Bhagavatam visos filosofijos imperatoriumi, karaliumi. And of course Bhagavad Gita is completely essential. Taip, Bhagavad Gita, mes neužmirštam jos, tai tikrai yra esminė knyga. But Bhagavad Gita, in one sense, is more introductory. Bet iš kitos pusės Bhagavad Gita kaip ir daugiau įvadinė filosofija. It is explaining really why we should surrender to Krishna. Ir joje mes randame paaiškinimą, kodėl reikėtų atsiduoti Krishnai. And just bringing the reader to that point of agreeing, yes, I should surrender to Krishna. Ir skaitytojas Bhagavad Gitos studijavę turėtų suprasti ir prieiti išvadą. Taip, Krishnai reikia atsiduoti man. And actually I remember when I read Bhagavad Gita for the first time. Aš pats atsimenu, kai Bhagavad Gita perskaičiau pirmą kartą. It took a few weeks, but we read the whole Bhagavad Gita every day something. Ir man kelių savaičių prireikė, kad kasdien skaitydamas po truputį Gitą ją visą perskaityčiau. And I remember closing the book, having just completed that first reading.
Ir atsimenu savo pirmą kartą, kai jau knygą užverčiau ją pilnai perskaitęs pirmą kartą. And having just read, of course, chapter 18, verse 66. Ir žinoma, perskaičius 18 skyriaus 66 posmą. And Krishna says, Sarvadharma Parityajya Mamekam Sharanam Vraja Aham Tvam Sarva Papebhyo Mokshayasami Ma Shuchaha. That we should just give up all other forms of dharma and just surrender to Him. Ir kur Krishna ir sako, kad reikia palikti visų kitų rūšių religijas ir atsiduoti jam. And Krishna says that if we do that, He will take all our sinful reactions and we don't need to fear. Ir jeigu taip ir pasielgsim, tai Jisai paims visas mūsų nuodėmingos veiklos pasiekmes ir mums nėra ko bijoti. So I remember reading that verse and then finishing the Bhagavad Gita. Ir atsimenu, perskaičiau šitą posmą ir toliau užbaigiau skaityti iki galo Gitą. And putting the book down. Padėjau knygą į šoną. And I remember very clearly thinking, yes, I have to surrender to Krishna. Ir aiškiai, labai aiškiai savo atsimenu. Persmelkė ta mintis. Taip, niekur nedingsi, reikia atsiduoti Krishnai. It wasn't just that interesting idea, let me think about it. Ne tai, kad įdomi knygelė, gal pagalvosiu apie ją truputį. It was clear that Man buvo aišku, there was no other choice, really. Kad jokio kito pasirinkimo kaip ir nėra. So like this, Bhagavad Gita is intended for this purpose, actually. Nes Bhagavad Gita ir parašyta būtent su šituo tikslu. To bring us to that point that we agree, yes, I'll surrender. Ir kad žmogus pribręstų natūraliai iki to momento, kad nėra kito kelio, kaip tik atsiduoti Krishnai. But now, Srimad Bhagavatam takes us from that point further on. Bet Srimad Bhagavatam nuo to momento jau toliau mus veda. And it teaches us not just that we should and why we should surrender to Krishna. Ir ne tai, kad ar reikėtų, kodėl reikėtų atsiduoti Krishnai. But it teaches us how to surrender to Krishna. Bet toliau jau mus moko, kaipgi atsiduoti Krishnai. And it gives many amazing examples of people in extremely difficult situations, but somehow they surrender to Krishna. Ir randame Bhagavatam puslapiuose neįtikėtinai nuostabių istorijų, kur žmonės atsidūrė sunkiausiose gyvenimo situacijose, atsiduoda Krishnai. And Krishna gave them His mercy. Ir jie gauna Krishnos malonę. And they went back to Godhead. Ir galų galėje grįžta atgal namo pas Dievą. There are cases like special case of Prahlad Maharaj. Ir kaip toks pavyzdys, ypatinga situacija Prahlada Maharadžo atveju. Then very special case of Ajamil. Ir aišku, labai ypatingas atvejis Adžamilos. He was actually very sinful. Jis buvo paprasčiausiai nuodėmingasis. But somehow he was chanting the holy names of the Lord just to call his son. Ir jisai kartojo šventą viešpaties vardą, savo sūnaus vardą jį kviesdamasis. But still on the basis of that, he went back to Godhead. Ir tik tuo pagrindu remintis ir jisai grįžo atgal namo pas Dievą gale gyvenimo. So Srimad Bhagavatam is explaining how to surrender and explaining how wonderful the process of devotional service is. Ir Srimad Bhagavatam mus moko, kaip atsiduoti ir koks nuostabus šitas atsidavimo tarnystės viešpačiui procesas. Even if you don't do it properly, still you get a wonderful result. Ir net jeigu su klaidom ne visai tinkamai jį atlikti, vis tiek rezultatas viršė lūkesčius. So what we're going to do then the next few days is look at some of the most essential verses
in Srimad Bhagavatam. Ir ką mes ir darysime artimiausių dienų bėgyje, peržvelgsime pačias svarbiausius posmus iš Srimad Bhagavatam. And of course, we only have 3 days. Ir žinoma, pas mus dienų netaip daug, tik 3. So we'll cover maybe a few verses. Ir tokiu būdu keletą posmų mes vis tik tais sugebėsime peržvelgti. And then we'll continue at the summer festival. Ir tęsinys vasaros festivalyje. So you'll have to come back. Taigi niekur nesidėsi, teks grįžti į vasaros festivalį visiems. Let us begin with one verse which just philosophically it is really of practically unique importance. Ir pradėsime nuo posmo, kuris yra iš tikrųjų išimtinai svarbus. Because this verse, it is establishing what Srimad Bhagavatam is about. Nes tame posme mes ir sužinome, apie ką Srimad Bhagavatam kalba. What is the real subject of Srimad Bhagavatam? Koks yra tikrasis, kokia prasmė, kokia tema Srimad Bhagavatam yra tikroji. And all of you nice devotees, take a guess. What do you think is the real subject of Srimad Bhagavatam? Ir brangus atsidavusieji, dabar spėkite iš vieno karto. Koks yra tikrasis Bhagavatam, kokia prasmė ir tikslas? Tema kokia Bhagavatam? Pagrindinė, esminė. Krishna! Surprise, surprise. Naujiena tai Krishna. Sometimes we ask children a question. Kartais vaikų paklausime. Užduodam jiems vieną klausimą. What is Krishna's name? Koks Krišnos vardas, pasakykit mums? Jie priblokšti. Get some really astonished looks. Galima jų akyse įskaityti nuostabą begalinę. And then we tell them, Krishna. Ir tada skleidžiam jiems tą paslaptį. Taigi Krišnos vardas yra Krišna. So anyway, Srimad Bhagavatam, the subject matter is Krishna. Taigi, Srimad Bhagavatam pagrindinė tema ir yra Krišna. And in other words, all the different verses of Srimad Bhagavatam are really pointing us to Krishna. Ir visi Bhagavatam posmai mus ir nukreipia į nieką kitą kaip į Krišną. Some of them may not appear to be really specifying Krishna. Ir kai kurie iš posmų galbūt atrodytų nekreipia mūsų tiesiai pas Krišną. Some of them are describing the impersonal Brahman. Kiti posmai galbūt pasakoja apie impersonalų Brahmaną. Some of them, a number of them, are talking about the Paramatma, supersoul feature of the Lord. Ir kiti posmai, ir jų nemažai, kalba apie viešpaties Paramatmos supersielos aspektą. Some of them talk about the process of creation. O kai kurie posmai aprašo kūrinyje materialėje. Some of them talk about the 3 modes of material nature. Kai kurie posmai kalba apie 3 materialios gamtos būdas. But it's all in the context of Krishna. Bet visa tai Krišnos kontekste. What is the Brahmajyoti? It is the effulgence of Krishna. Taigi kasgi yra tas Brahmajyoti, jeigu ne Krišnos spinduliavimas. What is the super soul? It is the expansion of Krishna. Supersiela yra Krišnos ekspansija. What is the process of creation? Ir koksgi kūrinijos procesas? It's Krishna's process. Tai Krišnos procesas. And he is behind it, in front of it, under it, over it. Ir Krišna iš visų pusių tiesiogiai ir netiesiogiai tuo pačiu metu susijęs iš viršaus apačios šonų,
visa tai susiję su juo. And Krishna. Who is Krishna? Ir Krišna. O kas tas Krišna? Another obvious question. Dar vienas akivaizdus klausimas. Taip? Really, the thing is that Krishna is the original supreme personality of Godhead. Ir įdomumas tame, kad Krišna yra aukščiausias Dievo asmuo, pirminis. He is not just one of many forms of God. Ir jisai ne šiaip sau vienas iš daugelio dievybių formų. He is not even just the greatest of all the forms of God. Ir jisai ne tik, kad aukščiausias, didžiausias iš visų dievų. But he is the origin. From him comes everything, including all the other forms of God. Ir įdomu tai, kad jisai pirminis, nes iš jo kyla visi kiti dievai. So there is one particular verse in Srimad Bhagavatam which is making this point very clearly. Ir Bhagavatam puslapiuose yra vienas konkretus posmas, kuris apie tai labai aiškiai sako. And it is recognized by our acharyas, particularly Srila Jiva Goswami has pointed out, it is the foundational verse of Srimad Bhagavatam. Ir Šrila Dživa Gosvamis, autoritetas didžiausias Bhagavatam, jisai ir išgrynina šitą posmą kaip svarbiausia visų posmą Bhagavatam puslapiuose. And it is called, it is given a title. Ir šitas posmas turi net titulą. The title is that it is the Paribas Sutra of Srimad Bhagavatam. Ir tai yra Paribas Sutra Srimad Bhagavatam. Let me just read the definition that Jiva Goswami gives of a Paribas Sutra. Ir paskaitykim, ką Dživa Gosvamis sako pats apie šitą Paribas Sutra posmą. So listen to this. Paklausykit. A Paribas Sutra explains the proper method for understanding a book. Paribas Sutra aprašo tinkamą metodą, kaip reikėtų šitą knygą studijuoti ir suprasti. It gives the key. Tai duoda mums raktą į, by which one may understand the actual purport of a series of verses. Nuo supratimo, kaip reikėtų teisingai suprasti eilę posmų. Even though those verses may be apparently unrelated. Ir nors atrodytų ta eilė posmų tarpusavį kaip ir nesusiję būtų, a Paribas Sutra is only stated once in a book and is not repeated. Ir šitas posmas Paribas Sutra, jisai tik vieną kartą knygoje yra paminėtas ir daugiau niekada nekartojamas. A single Paribas Sutra may govern the contents even of a very large book. Ir netgi vienas posmas gali valdyti visos netgi didelės knygos turinį. Even a book which may have millions of statements or arguments. Net tos knygos, kuri turi milijonus teiginių ar argumentų. Therefore, it is not figurative. Difficult. Therefore, it is a skillful creation for making harmonious meaning of contrary statements. Ecstasy. Therefore, it is a skillful creation. Dėl to tai yra labai Skillful, clever.
darinys, meistriškas darinys, which can create harmony from even contrary statements. kuris gali harmonizuoti net ir prieštaringus teiginius. So then he says, Tattva Sandarbha showed that the Bhagavatam is the highest of all scriptures. Dėl to Tattva Sandarbha ir teigia, kad Šrimad Bhagavatam yra aukščiausia iš vedinių kūrinių. Thus, the Bhagavatam is proven to be the conclusion of all knowledge. Ir dėl to Bhagavatam yra patvirtinta kaip duodanti išvadą visų žinių. And its Paribhas Sutra is its strongest statement. Ir joje Paribhas Sutra ir yra pats stipriausias teiginys. The wise, therefore, make all other scriptures harmonious with this conclusion. Ir su šita išvada išmintingai harmonizuoja visą kitą literatūrą. Just as the instructions of a king become instructions to all his followers, Ir lygiai taip pat, kaip karaliaus nurodymai tampa nurodymais visiems kitiems jo pasiekėjams, so the instructions in the Bhagavatam all follow the Paribhas Sutra. ir dėl to ir visi kiti Bhagavatam nurodymai seka paskui Paribhasa Sutra teiginį. Okay, Slishali. Ponėmi? Yeah, that is. So anyway, this is in principle what a Paribhas Sutra is. Taigi tai yra esmė, apie ką šita Paribhasa Sutra. Definitive verse. Apibrėžiantis posmas. So what is the Paribhas Sutra for Srimad Bhagavatam? Taigi, kas yra Šrimad Bhagavatam Paribhasa Sutra? Ete Chamsha, Kala Krishna. Ete Chamsha. Go on, Chief Master. I will put you out of your misery. Ete Chamsa Kala Pumsa Krishnas tu Bhagavan Swayam Indrari Vyakulam Lokam Mridiyanti Yuge Yuge. This is Srimad Bhagavatam, our first canto, chapter 3, verse 28. Ir tai yra Šrimad Bhagavatam, pirmos giesmės, trečios skyriaus, 28 posmas. And the translation is, Ir vertimas atrodo taip. all of the above mentioned incarnations. Ja, Okay, I'll read the whole thing. All of the above mentioned incarnations are either plenary portions or portions of the plenary portions of the Lord. But Lord Sri Krishna is the original personality of Godhead. All of them appear on planets whenever there's a disturbance created by the atheists. The Lord incarnates to protect the theists. Ir vertimas skamba taip, kad visos anksčiau išvardintos viešpaties inkarnacijos yra arba dalinės dalys, arba dalinių dalių viešpaties dalys, bet viešpats Krishna yra pirminis Dievo asmuo. Visos iš jų, šitų inkarnacijų, ateina į vairias planetas, kur yra sukuriami trikdžiai ateistų ir viešpats inkarnuojasi tam, įsikūnija tam, kad apsaugotų teistus. So now, Srila Jiva Goswami gives very detailed analysis of this verse grammatically and
quoting many other verses. Ir Šrila Dživa Gosvamis labai detaliai doskонaliai išnarsto šitą posmą įvairiais pjūviais, įskaitant ir gramatinį. We will not go into all the details there because our brains might find it a little difficult to manage. Ir mes nesigilinsime tikrai į visas šitas detalės ir nagrinėjimus, nes tai gali blogai baigtis mūsų smegenims. One time a devotee asked Srila Prabhupada, Vieną kartą vienas atsidavęs paklausė Šrilos Prabhupados, how do we understand that all the planets in the universe are within the stem of the lotus flower coming from the navel of Garbhodakshai Vishnu? ir atsidavęs klausė Šrilos Prabhupados, kaipgi čia taip, kad visos visatos planetos randasi šitame lotoso žiedo stiebelėje, kote, kuris išaugęs iš Garbhodakshai Vishnu bambos. Srila Prabhupada just looked at him Šrila Prabhupada pažvelgė į šitą atsidavusį and Prabhupada said, it is too much for your puppy brain. ir pasakė, kad tavo menkom smegenėlėm tai neįkandama. So we won't go through all the details, Dėl to į visas detalės mes tikrai nesigilinsim, but we'll just mention a few of the basic points which they're very important and they're fairly easy to follow. bet kai kurios fundamentinius dalykus mes išnagrinėsim ir jie nesunkiai įsisavinami. So now, this verse then, it appears in the 3rd chapter of the 1st canto. Ir šitas posmas pirmos giesmės 3 skyriuje Bhagavatam. And in the 1st chapter, the sages in Naimisharanya forest ask a number of questions to Sutta Goswami. Ir šitam skyriuje kaip tik Naimisharanijos išminčiai susirinkę užduoda eilę klausimų Suttai Gosvami. Things like, tell us about the pastimes of the Lord. Prašau, papasakok mums apie viešpatį žaidimus. Tell us about his devotees. Ir prašau, papasakok mums apie jo atsidavusius. Tell us about the process of creation. Papasakok mums, kaip buvo kuriamas pasaulis, apie kūrinyje. So there are several questions by those sages. Ir tie išminčiai susirinkę uždavė eilę klausimų tokių. And indeed, that 1st chapter is called Questions by the Sages. Dėl to tas skyrius ir vadinasi klausimai užduoti išminčių. Then the last, most sort of, the question they emphasize is, please tell us about the incarnations of Bhagavan. Ir paskutinis klausimas ir klausim, prašau, papasakok mums apie viešpaties įsikūnijimus inkarnacijas. Now, Bhagavan, it means he who possesses all opulences. Bhagavan. Tai reiškia tas, kuris turi pilnai visus tobulumus. And the question is, tell us about the incarnations of Bhagavan. Ir klausimas ir yra apie tai, prašau, papasakok mums apie įsikūnijimus Bhagavano. In other words, there is, in this context, there is Bhagavan who is the supreme feature of the Lord. Ir šitam kontekste Bhagavanas ir yra viešpaties aukščiausias aspektas. And then there are the different incarnations of Bhagavan. Ir tada seka įvairios inkarnacijos arba įsikūnijimai Bhagavano. So then, Sutta Goswami starts to answer that question. Ir Sutta Gosvamis pradeda atsakinėti šitą klausimą. Yes, let's see here. He says
This is now 1 Canto chapter 2, verse 30. Ir tai yra pirmos giesmės antros skyriaus 30 posmas. Saevedam sasarjagre Bhagavan Atmamaya Sadasad Rupaya Chaso Gunamaya Guno Vibhu. In the beginning of the material creation, Bhagavan, in his transcendental position, created the energies of cause and effect by his own internal energy. Kūrinijos pradžioje tas Bhagavanas, absoliutus Dievo asmuo Vasudeva, savo transcendentiniai padėtį ir sukūrė energijas, kurios yra priežastis ir pasekmė jo vidinės energijos. So again he's stressing Bhagavan, how Bhagavan does these things. Ir vėlgi tai matome, kaip pabrėžiamas Bhagavanas, kuris gali šitos dalykus daryti. Not just some expansion. Ne šiaip kokia ekspansija jo. Then he speaks, the 1st Canto chapter 3, verse 1. Ir paskui, jau 3 skyriuje, 1 posme jisai kalba. Jagrihe Purusham Rupam Bhagavan Mahad Adabi Sambhutam Sodasha Kalam Adoloka Sisrikshaya. In the beginning of creation, Bhagavan expanded himself in the universal form of the Purusha incarnation and manifested all the ingredients for the material creation. This is the basic idea. Ir kūrinijos pradžioje Bhagavanas pradžioje išskleidė save į visatos formą, Purusha inkarnacijos ir apreiškė visus materialios kūrinijos ingredientus arba sudėtinės dalis. Then he gives through chapter 3. Chapter 3 is called, what is it? Incarnation. Yes, Krishna is the source of all incarnation. Ir šitas skyrius vadinasi Krishna, visų inkarnacijų įsikūnijimų šaltinis. So he lists out the main incarnations. Ir čia išvardijamos pagrindinės Krishnos inkarnacijos įsikūnijimai. First of all, the Kumars. Kumarai pirmoji eilė, Then Lord Varaha. Varaha devas, Then Narada Muni. Narada Munio inkarnacija, Then Narayan. Nara Narayana, Then Lord Kapila. viešpats Kapila, Then Dattatreya. Dattatreya, Then Yagya. tada Jagya, Then Rishabhadeva. Rishabhadevas, Then Maharaj Prithu. ir tada Maharajas Prithu, Then Matsya. Then Kurma. ir Matsya, ir Kurma, Then Dhanvantari. Dhanvantaris, Then Lord Nrsingadeva. ir viešpats Nrisingadeva. Nrsingadeva Bhagavan King. We all like Lord Nrsingadeva. Visiems mums patinka, jis gražus, tiesa. He protects the devotee. Ir saugo visus atsidavusius. And he garlanded himself with Hiranyakashipu's intestines. Ir pasipuošė girliandomis iš Hiranyakashipu žarnų. Ecstasy. I wonder who got the Mahagala. Aš vis galvoju savo, kasgi gavo nuo Nrisimhadevos Maha girliandą. Then was Lord Vamana. Ir Vamana Deva, Vamana, And then Parasuram, then Vyasadeva. Parashrama Kyasa Deva, Then Lord Ramachandra. viešpats Ramachandra. And then next, it's the 19th and 20th incarnations are Krishna and, Balaram and Krishna. Ir 19-20 inkarnacija yra Balarama ir Krishna. And there's a slightly technical point. Ir tokia detalė techninė, Are you ready for something slightly technical? truputėlį techninių detalių. Pasiruošę?
Fasten your seatbelts. Kibkitės tvirtai į atlošus. In listing all these different avatars out through all these different verses in the 3rd chapter, Tai, skaitant ir nagrinėjant visus viešpaties įsikūnijimus 3 dalyje Bhagavatam 1 giesmės, he describes them very nicely. ir su tokios vamis aprašo, išdėsto labai gražiai, tvarkingai. But now this verse, number 23, Bet, staiga 23 posme, describing Balarama and Krishna. kuriame Balarama ir Krishna paminėti, He describes them as Bhagavan. ir paminė juos kaip Bhagavan. So they're included in the list of incarnations of Bhagavan. Ir įdomu tai, kad Krishna ir Balarama priskiriami Bhagavano įsikūnijimams. But they are being described as being Bhagavan. Bet juosgi jie buvo paminėti kaip tie, kurie iš tikrųjų yra patys Bhagavanai. Ekona vimshe vimshatime vrishnishu prapya janmani Rama Krishna viti bhuvo Bhagavan aharad baram. So again, they are described. Well, the term Bhagavan is used. Ir taip šitam posme terminas Bhagavan yra minimas. Then the list continues. Next is Buddha. Toliau yra Budos įsikūnijimas. And the next is Lord Kalki. Ir galų gale viešpats Kalki. So if you want to see an incarnation of God, you would have to wait for Kalki. Dėl to yra galimybė, šansas viešpaties įsikūnimą pamatyti. Tik reikia sulaukti Kalki avataro atėjimo. 427,000 years. Viso labo tik 427 tūkstančiai metų. So then, after completing that list of the avatars of Bhagavan, Ir išvardžius visą sąrašą Bhagavano įsikūnimų, and mentioning that both Balaram and Krishna are Bhagavan, ir paminint šiame 23 posme, kad Krishna ir Balarama patys yra Bhagavan, the sources of the incarnations, ir visų šitų įsikūnimų šaltiniai, then Sutta Goswami speaks this verse 28, which is the Paribhas Sutra. ir tada Sutta Gosvamis 28 posme ir išdėstė šitą Paribhasa sutrą. Ete chansa kala pumsa Krishnas tu Bhagavan swayam Indrari vyakulam lokam mridyanti yuge yuge. All of the above mentioned incarnations are either plenary portions or portions of the plenary portions of the Lord, but Lord Sri Krishna is the original personality of Godhead. All of them appear on planets whenever there's a disturbance created by the atheists. The Lord incarnates to protect the theists. Visi paminėti aukščiau viešpaties įsikūnimai yra dalinės dalys arba dalis dalinių dalių viešpaties, bet viešpats Krishna, viešpats Šri Krishna yra pirminis Dievo asmuo. Visi iš jų ateina įvairiose planetose, kai įvairius trikdžius sukuria ateistai ir viešpats įsikūnija, kad apginti teistus. So the way he puts it is very clear. Ir čia viskas labai aišku. Ete cha angsa kala pumsa. Ete means all of the incarnations have been mentioned. Ir šitas posmas taip ir prasideda. Ete čiamsa ir ete visos šitos inkarnacijos, įsikūnijimai. So all the ones mentioned cha
cha means and. Ir žodis čia nurodo ir. You know, Sanskrit is a very economical language. Pats sanskrito kalba yra labai glausta, ekonomiška. Means they can say in Sanskrit, in just a small few words, something which may take a number of sentences to explain. Nes, pavyzdžiui, sanskrito kalboje keliais žodžiais galima nusakyti koncepciją, kurią kitose kalbose reikėtų keliais sakiniais paaiškinti. So in this case, cha, 18 means all the incarnations already listed. Taigi, tai yra visas tas sąrašas įsikūnymų išvardintų. Cha and means any others. Ir čia žodis ir nurodo ir visos kitos inkarnacijos. You name them, or when you can't name them, but all of them. Ir jeigu jas gali paminėti, o jeigu ne, sakai čia ir visos kitos. So all of 8 cha, angsa, kala, they're either parts of the Lord, Ir amsa kala, tai yra arba viešpaties dalys, angsa means they're parts, and kala means parts of parts. amsa reiškia dalys, o kala dalių dalys, So dalinės dalys. So all the incarnations we described, plus all the others, they're either partial forms of the Lord or parts of partial forms. Ir visos inkarnacijos, kurias paminėjom, ir visos kitos, kurios yra viešpaties dalys arba dalelės šitų dalių viešpaties įsikūnymų. Krishna's two. Two means but. Krišnas tu ir tu reiškia bet. Krishna's two, Bhagavan Swaya. But Krishna is Bhagavan Swayam. Bet visų tų inkarnacijų kontekste Krišna yra Bhagavanas, Swayam. pats. Swayam, Prabhupada translates in the word for word to mean in person. Šila Prabhupadas svajam terminą išverčia kaip asmeniškai. So this word, swayam, it's like, well, you could say, a very definitive word. Ir pats žodis svajam labai apibrėžtas, konkretus terminas. It means in person, the very one. Ir asmeniškai, jis asmeniškai ir yra Bhagavanas. Actually, that very person, no one else, the exact one. Ir būtent šitas asmuo, niekas kitas, tik šitas, jis. So it's a very strong word which is used to point something out. So there's no possible debate or lack of clarity. Tai yra labai stiprus argumentas tam, kad išsklaidytų visas abejonės ar nesusipratimus. So in other words, what he's saying is, there are all these different incarnations of different types, and they're all incarnations of Bhagavan. Ir yra įvairūs įsikūnymai, daliniai, pilni, ir paskui įsikūnymai paties Bhagavano. But Krishna, he is exactly, directly that very one who is the Bhagavan. Bet Krišna, būtent jis, tik jis, tiesiogiai, asmeniškai ir yra tas, kuris yra Bhagavan. Please excuse me if I sound a little fanatical. Labai atsiprašau, jeigu tai skamba fanatiškai iš mano lūpų. But really it's not fanatical because it's just the point is there to be understood
very, very clearly without a shadow of a doubt. Bet tai ne fanatizmo klausimas, nes čia labai aiškus teiginys, kuris išsklaido bet kokį šešėlį abejonės. So Krishna, he is the original supreme personality of Godhead. Dėl to Krišna yra aukščiausias Dievo asmuo. And all the other incarnations, they're very nice. Ir visos kitos jo inkarnacijos tiesiog nuostabios. And we like them very much. Ir mes jas gerbiam ir mylim kiek tai galim. Particularly we like Lord Nrsimhadev. Ypatingai viešpatį Nrsimhadevą mes simpatizuojam jam. Shri Nrsimhadev Bhagavan Ki. But Krishna is unique. Bet Krišnos padėtis unikali. Of course, we could make one small point. Žinoma, galima nedidelį pastebėjimą leist sau. We did mention in verse 23 from the 3rd chapter. Taip, iš 3 skyriaus 23 posmą mes paminėjom, kad jame There it's describing Balaram and Krishna as being Bhagavan. jie tenais minimi kaip Balarama Krišna yra Bhagavan. So the explanation is that Balaram can also be called Bhagavan. Nes paaiškinimas toks, kad Balarama irgi gali būti įvardintas kaip Bhagavan. Because he is the first expansion of Krishna. Nes jis yra pirmoji Krišnos ekspansija. He is not like an Angsa, a partial form. Jis nėra amsa, jis nėra dalinė dalis Bhagavano. He is full like Krishna. Jis pilnutinai kaip Krišna. You know, Balaram, he has the 64 qualities that Krishna has. Balarama turi 64 savybės, kurias turi Krišna. All the other forms of the Lord, at most, they have 60. Ir visos kitos Krišnos įsikūnijimai turi maksimum 60. But Krishna has 4 extra special qualities. Bet Krišna turi 4 ypatingas jį išskiriant iš kitų savybės. He plays the flute. Jis groja fleitą. Of course, many people play the flute. We probably have a few here also. Taip, yra žmonių, kurie irgi moka groti fleitą. Ir čia turbūt yra tokių, Who can play the flute? kas moka fleitą groti. Ah, Atneru. we have one here. Look at that. Taip, yra. But not like Krishna can play the flute. Ar taip kaip Krišna gali groti. When Krishna plays the flute, the river Yamuna stops. Kai Krišna groja fleitą, net Jamuna sustingsta. You can walk on top of it. Galite vaikščioti Jamunos paviršių. What's the name of the big river in Nemunas. Nemunas? Yes. Did you ever play the flute by the Nemuna? Prie Nemuno groji fleitą, sustojo Nemuno You want to tekmė. try? Gal pabandyk, Oh, you're from Latvia. What's your river? Daugava. Liepa. Okay, whatever it is. Try playing the flute by it and see what happens. Kokia tai būtų upė Latvijoje, pabandykite prie jos krantų pagroti, gal sustings. And when Krishna plays the flute, the rocks melt. Kai Krišna groja fleitą, uolos tirpsta. And the animals, they become stunned. Visi gyvūnai apmiršta. They look like painted pictures. Jie sustingia, atrodo kaip paveikslo dalis. Anyway, so Krishna plays the flute in ways that nobody else can play the flute. Ir Krišna groja fleitą taip, kad niekas kitas daugiau niekur negali taip groti. And Krishna has such beauty, he attracts the 3 worlds.
Krišna tokio grožio nuostabaus, kad visi trys pasauliai pakerėti. When Krishna was here 5,000 years ago, sometimes people would see him and they would faint. Ir prieš 5000 metų, kai Krišna čia dalyvavo šioj planetoj, žmonės pamatė jį, alpdavo. Did anyone faint when they saw you? Ar kas nors yra nualpęs pamatęs jūs? One person? Yra kažkas nualpę, taip? Nuo jūsų grožio. From horror. Iš siaubo gal kas nors nualpę. Yes. And Krishna. So that's two. Third one. Trečioji savybė. Krishna is surrounded by devotees who possess a level of love of God which is not possessed by the devotees of any other form of God. Ir Krišna supa visada atsidavusių būrys, turinčių tokią meilę Dievui, kurios niekur kitur pasaulyje nesutiksi. And then the fourth one, what's the Ketvirtoji fourth savybė, one? išskirtinė Krišnos, kokia? Peacock? He has a peacock there. Other people have peacock. Ir kiti žmonės nešioja. Yes. Guru Maharaj, he performs amazing pastimes. Well, many people perform. What about James Bond? Džeimsas Bondas irgi žaidimus neįtikėtinus apreiškia. But Krishna performs pastimes like no one else at all, even including other forms of the Lord. Ir Krišna atlieka tokius žaidimus ir neįtikėtinus žygdarbius, kur jokia kita jo inkarnacija negalėtų ir niekada nėra apreiškę. So like this, no other form of the Lord can compare with Krishna because they don't have these four extra special qualities. Ir ne viena iš kitų Krišnos įsikūnymų neturi šitų papildomų neįtikėtinų 4 savybių. But Balaram does have. Bet Balarama tas savybės 4 turi. He has all 64. Jis turi visas 64 savybės. So in this context, he can be also addressed as Bhagavan. Dėl to šiame kontekste Balarama irgi galima būtų kreiptis kaip Bhagavaną, But he cannot be addressed as what? bet į jį negalima kreiptis kaip Swayam Bhagavan. The original, the actual, the very one who is the original possessor of all opulences. Bhagavan Svayam. Balarama negalėtų būti kaip tas, kuris asmeniškai pats nepakartojamas pirminis šitų savybių šaltinis. So that is reserved for Krishna. Šitas Svayam yra išimtinai skirta tik Krišnai. So Jiva Goswami makes the point. Jiva Gosvamis čia ir pažymė. When Krishna is asked, who is God? Kai Krišna paklausė, kas yra Dievas, Krishna says, me. Krišna atsako, aš. And he points to himself. Ir nurodo į save. Me. Štai jisai. Aš. Not me, but Krishna. Ne aš, bet Krišna. But when Balaram is asked, who is God? Bet kai Balaramos paklausė, kasgi Dievas, Balaram says, Krishna. Balarama rodo į Krišną. So, like this, these are just a few words on this verse, which is the Paribhas Sutra, the definitive verse of Srimad Bhagavatam. Taigi, Paribhas Sutra, štai keletas žodžių, išgryninančių tikrąją Bhagavatam turinio esmę. It is just pointing out clearly what is the subject matter of the Bhagavatam, what is the book about. Taigi, čia aiškiai, konkrečiai paminima, kokia yra Bhagavatam tema.
It is about Krishna. Tai yra knyga apie Krišną. And who is Krishna? He is the original Supreme Personality of God. Ir kas yra Krišna, aukščiausias Dievo asmuo. So we will carry on tomorrow. Ir toliau tęsime rytoj. Srila Prabhupada ki. Hare Krishna. Thank you. And actually we'd like to welcome, I don't think we have so far, we would like to welcome His Holiness Bhakti Sharan Shanta Goswami. Sveikiname atvykus pas mus Bhakti Sharan Shanta Maharadžą, jo šventenybę.